Stinkt der Mokusch, ne, Kor? Bringt Glück ab, ist okay. Time I won't be crying, no I'm not buying, you know the slide is the moves that I'm supplying, I'll take my glasses, I'm gonna bounce back up and kick some asses, I'm about to call your bluff. You think you own me, you don't control me, you think you hurt me, saying that I'm freaky, you're just afraid. Bus šiandien žaidžiančių CSGO. Narkoteris. Lyva. Post. O kur happy's? The happy taste.
never touched a cigarette, but tried to smoke a joint. He coughed and soon he felt regret, just screaming, what's the point? And every time he saw this girl, his face would turn to red. Even though he told the guys he got her into bed. But when you see him at the table, he turns out to be rather stable. And when the white ball hits the red cup, he's the baddest fucker in the frat club. Then he does the pong dance. Estoy preso.
Kiek suprantu, tai su nieks nežais. Jeigu kažkas žaistų, tai aš irgi prisimčiau. Jie pasakė už 10 minučių. Timis, tu žaisi? Ar Timis užsimutinė? Viską. Timis užsimutinės lyg ir buvo. Jo, užsimutinės, nemačiau. Ačiū pas manęs tų langų pilna. Tai. Tai tada, nu, aš bet mes čia sukaposiu viškui. Ką? Ai, nusakau, bet mes čia sukaposiu, kol ateis. Happy sakė už 10 minučių. Tu gerai, tada varau. Ačiū pasikurti. Tai gali pasimt mano streamą. Pasižiūrėti, ar ta prasme gerai girdisi muziką. Negarsinai. Nu taip, tas girdisi tarp tas maiskas. Keistas, kad žiūrėjau savo balsą du kartus. Įstrymą žiūrė. Viskas gerai, tai buvo, ne? Ja. Ne, garsiai netrukdo tą muziką. Tokia nafų, žinai. Tysia, iš pusė pat savę girdžiu, tave nafų girdžiu du kartus, kai žinai. Bet man kažko, kažko FPS'as, blei, šiandien. Aš jėgis man dar net Discord'o atsintė kurvą, kur nuėt. Jūs tik tam numeravęs, kartą metą. Stipriai dreivino. Iš tikrųjų. Kažin kodėl? Nu žinau, ant apkosiu man eina. Grinėjant ant tas FPS. Vakar taip tokių bairių nebuvo. Ką šiandien pasidaryt, da sėdėjai, da kuria kažko, ne? Ble, nieko. Spotify. Hey, we're going to Bad guys have the lead. Tom, play catch up.
greičiausiai gal tai betonai kapai pasiekė ar ramų ar... Jau, in the lane! Arba, nežinau, gal... Pakeitimą kažką... Be kokio kažkliušumo, tai eik tu, peklo. Three more kills, then you win. Squad one. Take it. One frag to go. Hello, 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 man. Tai kažko kurva, tas ping toks kurva nemoku paaiškinti, bet tai man. What the fucking shit? Da, viena, bet mes reiks įpakuoti pasižiūrėti, kurva. Taip, pareisiu, kreičiu. And in the air. La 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 Ne, man viskas gal būtų gerai, bet aš čia kai streamą jungiu. Gal tam to dalyko nebuvo.
Nu, tai dėl streamų ir sakau, per aukštus grafikos, tai vaizduškė gal neišnaš dėl to į streamą. Nes man buvo... Pasu, dachuja dabar vos po 100. Arma 3, tai atrodo ant aukštų grafikų žaisti, tiek jau aš filmuoju, man sužai. Kaip sužaisti tada čia? Nu tai tiesiog pabandyk, sakau, sužaisti, biškį susimažinti, tekstūrą. Tai čia reikia streamą išjungti. Nes kitaip aš settingų nesvarkysiu. Outputas. Jo, nu karo čia žiūriu, vienas veiveris yra, nepikit.